Sveiki sugrįžę po reklamos. Sport vieno eteryje toliau Žalgirio mūšiai legendinio klubo metraštis. Pirmoje laidos dalyje mes klausėmės Aurelijaus Žukausko minčių. Dabar siūlome prisiminti dar vieną buvusį žalgirietį Kęstutį Šeštoką. Kęstutis sezonas jau baigėsi. Pats galėtum įvertinti, apibendrinti, koks vat šitas pasibaigęs sezonas buvo tau? Nu, aišku, šis sezonas iš keturių praėjusių Žalgirį yra pats sėkmingiausias. Iškovoti Europos taurį, LKL čempionatas, visi turnyrai laimėti. Viską, kas kokie turnyrai buvo, komanda visas laimėjo. Pačiam tai nebuvo toks sėkmingas kaip komanda, aišku. Traumas patyręs turėjo, kol formą atgavau, aišku, daugiau ant suolelio buvau praleidęs didesnį laiką ir atsiliepė mano sportiniai formą. Buvo šitam sezone kurios nors rungtynės, kurias galėtum pavadinti sėkmingiausias, kur prisimeni taip mielai? Sėkmingiausias? Nežinau. Suolytum gal antrami kelnyšį, viską, ką darėjau, viskas segis. 21 tašką įmečiau. Čia iš Europos taurės, tai ką, aš kelias tik varžybą žaidžiau, gal su Makedonijos komanda čia. Neblogai segis ir antrami kelnyšį. Kęstutį 94 metais pas buvo išrinktas perspektyviausių LKL čempionato žaidėjų. Na, aišku, tais 94 metais nebuvo tokios konkurencijos, kokia dabar yra. Aišku, tais metais irgi man patys turbūt sėkmingiausia iš visų. Daug kas sako, kad sėdėti yra sunkiau, negu būtų aikštelė, iš tikrųjų taip? Nu, tai aišku, taip teisingai sako. Kaip žaidė, aišku, gal neįsivaizduoja, kai sėdė ant atsarginį suolelį ir nervuojasi pergyvenį. Suprantu ir trenerį, aišku. Koks tada jausmas? Norisi išbėgti į aikštelę ar kai? Tai aišku, ir padėti komandai, bet ne visą laiką gaunasi, kaip nori. Kęstuti, iš paties ankstesnių, galima taip turbūt sakyti, draugų, sakykime, Jurkūnas, Jasikevičius, Kęstutis Marčiulionis išvažiavo į Ameriką ir ten dabar kūrė savo krepšininko karjerą pačiam. Netrodo, kad ar galėjai, ar norėjai, ar kaip buvo, išvažiuoti, ar nesigėlį, ar kaip? Nežinau, kaip iš pat pradžių ten siūlė važiuoti. Nenorėjau kažkaip ir su komandos vadovu. Aš nekėjau, kad čia geriau pasilygų, gal daugiau žaisi. Ir pasakiu taip. Kažkiek laiko praėjau pats, pagalvo, gal reikėjo važiuoti, nežinau. Tai dabar yra abejonė? Kaip? Dabar abejoji? Dėl to? Kad negal. Aišku, ten gal mokslas būtum baigęs. Nors irgi neaišku, kokį universitetą būtum papuolęs, ar būtum daug gavęs žaisti, ar ne. Jeigu kalbėtumėm apie Kęstutį Šeštoką, kaip žmogų, ką galėtum pasakyti? Ja, kaip aš žmogus, kaip ramaus būdo, kuklus, kaip sakoma. Visi žalgiriečiai, kalbėdami apie save, pabrėžia, kad esu ramus ir taip toliau, tai kuris ten iš jūsų ramiausias? Visi taip sako, kuklus ramus. Nežinau, gal. Nenorėčiau skirti ant kurį nors. Tomas gal, aš nežinau. Tauras gal. Kaip įsivaizduoji būsimą sezoną savo pačiam? Būsimą sezoną, visuomu pasakyti, aišku, komanda yra nesukomplektuota, ieškomų žaidėjų ieško sunkiaus kraštų, matomai reiks. Sunku pasakyti, sakė, kad 12 žaidėjų bus komanda. Nežinau, įdomus sezonas laukia, nežinau. Daug varžybų bus čia. Gausim visi, man atrodo, žaisti. Bet paties tikslas dabar turbūt būtų vėl įsitvirtinti, ten dar... Neįstartinį dešimtuką, kad
kad traumų tokių sunkių nebūtų kaip šis sezonas. Taigi didelių vilčių ir atrodytų neįveikiamų iššūkių 1997-98 metų sezonas baigėsi. Kaip ir minėjo Kęstutis Šeštokas, Žalgiriui šis sezonas buvo labai sėkmingas. Komanda laimėjo viską, ką tik galėjo. Tačiau kauniečių laukia dar didesnis iššūkis – startas Eurolygoje. Šiandien jums tiek ir norėjome parodyti, o pabaigoje prisiminkime pačius įspūdingiausius jau pasibaigusio sezono epizodus. Iki!